Jau vien tas pats faktas, kad mūsų įmonė eksportuoja į 30 pasaulio šalių savo produkciją. Kaip šalis, taip yra naujiena, jų skonis skiriasi, tai mes labai dažnai tą žaidžiam ir tokį žaidimą, kur paėmė bazę, šiek tiek pakeitė ir duodė ragauti, ir atitinka, ar netinka. Tu mažam mieste, didelė mieste, tu kaimeliai, viskas priklauso nuo to, kaip tu sugebi dirbti, kaip tu sugebi patenkinti poreikius vartotojų įvairių. Mes esame vieninteliai Lietuvoje padažų gamintojai, kurie gali gaminti ekologiškus produktus. Sakoma, kad Skandinavija dažno gamintojo trokštama rinka, tačiau ją patekti ir joje išsilaikyti nelengva užduotis. Vieninteliai Lietuvoje gaminančiai ekologiškus pagardus gamyklai tai pavyko, tačiau snūduriuoti ant laurų netenka, nes reiklūs klientai neleidžia, o ir patiems aukštai iškelta kartelė tapo motivacija stengtis kasdien. Mes kaip pradėjome, mūsų dabartinės skandinavų klientas, mes dirbam su jo 10 metų ir jam tiekiame ekologiškus produktus. Mes esame vieninteliai Lietuvoje padažų gamintojai, kurie gali gaminti ekologiškus produktus, tai kai labai priklauso, tai yra paties šalies imidžas, nes prieš 10 metų Lietuva gal nebuvo tokioj padėti kaip dabar, tai teko įrodinėti, kad mes esam stiprus, mes būsim, turim iš ko gyventi ir kad kaip įmonė ir valstybė esam stiprius jau ilgalaikis partneris. Toliau reikėjo daug rodyti, kad mes norim gerinti savo gamybinės apimtis ir pajėgumus ir kokybę įmonėje, tai tam buvo diegiami sertifikatai ir visi kiti dalykai. Tai to man atrodo, tas dalykas čia svarbiausia pasitikėjimas. Jeigu pamato, kad tu gali kažką daryti ir tu investuoji į tai, tai tada tikrai, kaip ir jūs sako, tai yra laimėjimas, nes tave apdovanoja tuo pasitikėjimu, naujais produktais, naujomis idėjomis ir padeda tobulėti. Prieš dešimtmetį Kėdainių rajone įsikūrusiems gamintojams teko gerokai pasistengti, kad įtiktų ir atsitiktų reiklių klientų pageidavimus bei pelnytų pasitikėjimą. Tuo metu sprendimas su ekologiška produkcija bandyti patekti į stiprias rinkas reiškia ir pasiryžimą nemenkiems pokyčiams susijusiems ne tik su ekologija, bet ir su tvarumu. Taip, tai tas yra dažnas dalykas, kad tos kažkokios naujovės kartais netgi pastumė klientas atrasti tave įstatui kažkokią nepatogią situaciją, kur tu nežinai, kaip išeiti ir tau tenka. Tai ypač su Skandinavijos klientais mums tenka, nes jie yra pažengę tvarumo srityje, ekologijos srityje, tai ieškoti tų visokiausių sprendimų. Tai tekia yra keisti dantelius, kad būtų be tam tikro plastiko. Aišku, žinoma, pilnai perdirbami, ieškoti kažkokių variantų, pakuotės taip pat, kad būtų perdirbamos arba išperdirbtos medžiagos. Tai toks naujausias pavyzdys yra, kai mes netgi savo visą Daumantų liniją keitėme etiketės, nes klientas iš užsienio norėjo, kad būtų etiketės iš perdirbtos medžiagos pagamintos. Tai mes nusprendėm, kad ir tai geras žingsnis mums patiems, nes kaina nebuvo tokia didelė, kad nedaryti to, tai paėmėm ir savo Daumantų visą liniją, dabar visos etiketės pagamintos iš perdirbtos medžiagos. Tai tokios vietose mums tikrai padeda patiems tobulėti, nes tos informacijos kartais tu neturi. Pats klientas tau atneša, ko jam reikia ir kas padėtų jam parduoti arba tiesiog aukti, tai dažnai pasinaudojame ir patys tuo ir kažką naujo savo pritaikom. Tai galima sakyti, kad kartais ir klientas ir augina savotiškai visą. Žinoma, tai tokia bendradarbystė. Mes tie klientai, tikrai mes su dauguma esam nuo to, kai jie buvo ganėtinai maži, augom kartu, tai tie santykiai su kuriais yra šeiminiški ir visokie kitokie. Tai mes tikrai tokiu bendradarbiavimo principu viens kitam pagelbėjom. Tai atrasdami kažką naujo, kažkokių naujų sinergijų, kažkokių naujų dalykų, kurie jiem, jeigu pavyko, mes pritaikom pas save, jeigu mums kažkas pavyksta, ką mes naujo padarom, pritaikom pas juos, tai tokių dalykų dažnai pasitaiko. Nors gamykla nėra didelė, eksportuoja savo produkciją net 30 šalių. Įmonės vadovo teigimu, nebūtina būti dideliu gamintoju, kad gebėtum patenkinti įnoringiausiais vadinamų vartotojų skonius. Jau vien tas pats faktas, kad mūsų įmonė eksportuoja į 30 pasaulio šalių savo produkciją, tai turbūt daug kas sako, kad čia ar tu mažam mieste, ar didelė mieste, ar tu kaimeliai, viskas priklauso nuo to, kaip tu sugebi dirbti, kaip tu sugebi patenkinti poreikius vartotojų įvairių. Tai mes pristaikom kiekvieną kartą su užsienio rinkomis prie vartotojų, nes skonis labai keičiasi. Kiekvieną kartą
šiek tiek reikia nuimti druskos arba pridėti druskos, nuimti acto arba pridėti acto rūgščiau, saldžiau. Žodžiu, kaip šalis, taip yra naujiena, nori visi šiek tiek skiriasi, jų skoniai skiriasi, tai mes labai dažnai tą žaidžiam ir tokį žaidimą, kur paėmė bazę, šiek tiek pakeitė ir duodė ragauti, ar tinka ar netinka. Turint omeny, kad 30 valstybių? 30 valstybių produktų apie 500. Tai yra didžiuliai skaičiai, kur tu turi, kaip atsidarai tą lentelę receptūrų kiekvienai šalti. Tiesiog yra labai daug. Turime mes savo testavimo grupės, žmonės, kurie ragauja, ieško to skonio. Tikrai mes buvom, aš taip sakau, apdovanoti labai stipriais technologais savo įmonėj, kurie tikrai tą skonį pataiko. Bet žinoma, tai ir komunikacija tarp mūsų ir galtinio vartotojo labai padeda, kai mes sužinom, kas tinka, kas netinka. Tai ir kai pagaunite tą jau tinkamą kelią, tai tikrai gali pasikinkyti arkliuką ir jo tikrai. O kiek vartotojas dabar lemia pokyčius jūsų produkcijų, jūsų kažkokioje veikloje? Jeigu taip pasakyti, mes dėl vartotojo, čia taip praeitus metus, dėl vartotojo nuomonės pakeitėm vieno produkto receptūrą visiškai. Dėl to, kad jis buvo teisus vartotojas, mes tą problemą kaip ir žinojom iš dalies, bet galvojom, kad visgi gal čia mes tiesiog taip galvojom, bet vartotojas irgi pabrėžė tą problemą ir mes dėl to pakeitėm receptūrą ir irgi pakuoti indelio. Nors dažnai būtent gamintojai sulaukia strėlių dėl netvarios pakuotės, tačiau Daumantų atstovų teigimu, jei į pokytį nepastumėja privalomi Europos Sąjungos reikalavimai, būtent vartotojas dažnai yra tas, kuris nulemia keisti pakuotę ar ne. Kiekviena šalis turi savo tokių niuansų. Latvijai mėgsta majonezą valgyti iš vis iš maišelio, Skandinavijai iš spaudžiamos tubelės. Tam reikia atskirų rengimų. Kol kas mes neradom kliento tokio, kuriam reikėtų pakankamai daug, kad galėtume tokius rengimus susidėkti, bet tai būtų labai įdomu, nes tai yra labai patogi pakuotė majonezui. Tai ateityje tikiuosi gal pavyks. Tai vis dėlto tai nėra tik tai technologiniai kažkokie sprendimai, pigų, brangų, bet ir vartotojų įpročiai, ar ne? Taip, labai, labai, labai yra keista. Man sakau, Latvija yra geriausias pavyzdys, mes už sienos čia nedaug. Porą šimtų kilometrų, majonezas pas 70% yra maišelės ir jie nesupranta, kaip, kodėl mes iš stiklinio indelio valgom. Tai kai kitose šalyse yra, kad plastikiniam indelį turi būti majonezas, mažesniai, didesniai taroj. Pavyzdžiui, pas mus yra kilograminiai kibirai, labai populiari pakuotė plastikinė, bet užsienyje net nesupranta, kam toksai dalykas reikalingas ir kam reikia tiek to majonezo. Tai tokių labai kultūrinių dalykų, kurios mūsų kategorijoje tikrai yra ir kurios reikia apžaisti šiek tiek, tai visai įdomu. Nors vis dar pasigirsta kalbų, neva ekologiška produkcija nėra jau tokia ir ekologiška, gamintojai tikina, kad niekas jų versle nerizikuotų nei savo vardu, nei uždarbiu. Daumantų teigimu, tam, kad galėtum tiekti produkciją į tokias rinkas kaip Skandinavija ir Amerika, turi nemažai investuoti ir nuolat stebėti aplinką ir jos pokyčius. Tai visų pirma, turi gauti ekologinį sertifikatą. Kad jį gauti, kiekvienam ekologiškam produktui tu turi turėti ekologiškas žaliavas. O jos turi turėti savo sertifikatus, jokių pesticidų, užaugintą natūraliai ir panašiai. Tai dėja, iš Lietuvos mes visko negalim susirinkti šitų žaliavų. Viskas keliauja aplink pasaulį. Pagrindė Europą, nes visgi kai kurie klientai nenori, kad būtų žaliavos ekologiškų produktų iš trečiųjų šalių. Tai mes stengiamės jas ieškoti čia Europoje. Tai aišku, susirinkti žaliavas, gamini produktą. Produktas vėl turi būti tikrinamas ir žiūrima, ar nėra kažkokių neleistinų medžiagų, konservantų ar dar kažko. Pirkdamas ekologišką produktą, žmogus jau žino, kad ten yra tas vadinamas švariai tikėti, kiek yra įmanoma, kad produktas atitinka absoliučiai visus reikalavimus, nes Europos Sąjunga labai stipriai kontroliuoja ekologiškų produktų gamybą. Toks paskutinis atvejis buvo su barbekiu padažais. Mes gaminome ekologiškus barbekiu padažus, bet Europos Sąjunga sugalvojo, kad skrista dūmo aroma negali būti traktuojama kaip ekologiška, nors jis turi visus sertifikatus,
pagaminta ekologiškų, pagal ekologinius standartus, tačiau sprendė, kad negalim ir mes nebegalim to gaminti, teko informuoti klientus, kad jie šito produkto nebebus. Šiuo metu Europoje ekologiško barbekiu pagaminto pagal originalų receptą neįmanoma nuspirti. Dėl tokių. Tai tokie dalykai vyksta, kartais jie skausmingi, vat kaip šiuo atveju, kai prarandi klientą ar kažkokį produktą, kurį galėtum gaminti, bet kartais ir būna, kur tu naują kažką gali pradėti daryti. Inspiracija, kažką keisti ir iškoti. Taip, tai tas žinias mes turime žmonės, kurie tam, kaip pasakyti, labai tam to dirba, su tuo dirba, tai jie tiesiog domisi, žiūri naujus reglamentus, nes jie išleidžiami kas pusę metų, tai vis kažkas naujo ateina ir atsiranda. Nors lietuvių gaminami ekologiški pagardai yra gaujami net 30 šalių, čia Lietuvoje jų paklausa auga ne taip sparčiai. Tai auganti yra rinka labai lietai Lietuvoje, pasaulyje šiek tiek greičiau, pasaulyje apie 10% ta rinka auga kiekvienais metais, Lietuvoje aš sakyčiau 1-2%. Tai iš lėto lietuviai domisi, vis dėlto ekologiški produktai dėl suprantamų priežasčių yra brangesni. Tai jeigu pasirinkai ekologišką kelią, tai turi suprast, kad šiek tiek reikės daugiau ir mokėti, bet tu būsi užtikrintas, ką tu valgai ir kas ant stalo stovi. Tai aš manau, kad jinai auks su žmonių tiesiog gerovės augimu ir auks ir ekologiškų produktų rinka ir veganiški produktų tuo pačiu ir visi kiti. Visgi sveikesnių pasirinkimų poreikis yra ir gamintojai džiaugiasi, kad vartotojų suvokimas apie pagardus keičiasi. Mes matome tą trendą vadinamą, kad žmonės ieško sveikesnių produktų tuo, dėl to mes pradėjome gaminti pomidorių, padažus ir kečupus be jokio cukraus. Tai reiškia, tu nedidi nei saldiklio, nei užkeiti, bet tiesiog nedidi cukraus, nes pomidoras turi iš savęs cukraus, tai duoda to saldumo, bet kur atrodo, kaip ir čia prie mūsų tos temos tvarumo kalbam, kur gali kažko neįdėti, gal ir verta neįdėti. Ir taip, iš pačių žmogų gal yra šokas, neskanu, nesaldu, dar kažkas, bet pripranti ir tau tikrai to nebereikia, ir kai tau reikia grįžti prie to produkto, kokią anksčiau vartoji, tai tiesiog yra diena ir naktis, ir tai yra sunku iš tikrųjų. Tai aš manau, vat, ta mintis mūsų turėtų būti, kad nereikia visko tiek dėti, kad tik tai tam skonio ir kad daugiau suvartotų žmogus. Manau, kad atėjo laikas galvoti šiek tiek ir iš sveikatos pusės. Ekologiniai žemdirbystė ir ekologiškų produktų gamybai reikalavimai griežtėja. Europos Sąjungos siekis apsaugoti gamtą ir žmogų nemenksta. Tačiau atsakingas vartojimas, maisto tausojimas ir tvarus požiūris lieka vartotojo rankose. Žmonės per daug perka maistą. Nu, tikrai Lietuvoje mes, gal jūs turėsite tikslesnius skaičius, bet man kad 30-40% išmeta maistą. Taip, daug. Ir pas lietuvius, kur nenueisi pas babutę, pas ją yra pilna lentyna, nereikia ten visko perka. Akcijas svarbiausia pas mus, va tai yra problema, kur ne kokybė, kokybė perka. Aš suprantu, kad labai daug žmonių vis dar yra, kurie augo, kai produktų nebuvo netgi galimybės įsigyti, ir dabar yra tokia manija, tu visko gali įsigyti. Ir jie neišluoja tas lentynas, bet iš mūsų pusės žiūrint atrodo, kad geriau jau tada imti tai, ko tau reikia, tiek, kiek tau reikia, o galiausiai ir tą kokybiškesnį produktą. Nes tik tai tam vartot, kad vartot ir čia turbūt ir irgi tas tvarumo dalis yra, kur turi suprasti, kad nereikia tiek daug visko gyvenime, tas toksai turi palaikyti, tai šiek tiek alkį, lengvą alkį, man atrodo, kas yra labai sveika, kiekvienoje gyvenimo situacijoje vis kažko norėti ir tada įsigyti geresnį daiktą, geresnės kokybės maistą, dar kažką ir suvartoti, perdirbti, duoti pats geriau jausis. Dėkojame, kad buvote drauge. Tikimės, kad buvo naudinga. Na, o jei turite klausimų, pasiūlymų ar tikite, kad jūsų įmonė galėtų tapti mūsų laidos heroje, drąsiai rašykite mums. Mes tikime, kad tvarumo kodas būtų iššifruojamas kiekvienam Lietuvoje. Iki pasimatymo kitą savaitę.